Роман, 104 дня Ювентус не побеждал чужой площадке. Что сегодня помогло? Žaidžiam šiandien agresyviai labai, kaip komanda, visi draugiški, aplodismentai visada, kada pataiko, nieko nesakiau blogai, visada gerai, viskas gerai, nepataiko malačikus, paskui pataiko į, dabar laimėsim paskutinis minutą, tokie buvo agresyvi visi, nu, gerai varžybai buvo, kaip komanda. Pats Romanai, sužaidėjai labai geras rungtynės ir fanai klausinėjo, ko tu šiandien valgė, kad tokį bloką uždėjai varžovų aukštą ūgį. Mama padarys kaldūnai su grėtina, tai pavalgysiu. Biškį blogai buvo, kada start varžyboje, a paskui normaliai pabėgo biškį ir gerai buvo. Kaip pasiūtės Romanai, Juventus komandai? Kalbėjom, kai tik atvykai čia į Uteną paskutinį kartą, darėm interviu su tavim. Kaip jautiesi dabar, praėjus, jau daug mėnesių čia Utenoje? Gerai viskas, dar mėnesį čia pabūsiu, gal pakalbėm kitą metį, nežinau dar viskai bus, todėl kas turiu kontraktą su Šiauliai dar vieną metį, kaip ten prezidentai pakalbiu su Adomasu, taip ir bus. Nu, aš noriu čia žaidžiu dar vieną metį. Romanai, paskutiniai, keli žodžius komandos fanams, lietuviškai. Ačiū labai, visada gerai, aplodismentai, visada mes klausim, visada davai, žaidžiu visi. Nu, labai ačiū, gerai fanai, visi su Utena.